Labas, praeitame duomenimis grįstų investicijų idėjų epizode dalinausi geriausiai vertinamas smulkios kapitalizacijos kompanijomis, kurios turi didesnį potencialą tapti diškėmis growing, like a anger baby. Ir trimis geriausiai vertinimais nekilnojamo turto trestais, tai kompanijomis, kurios uždirba pinigus iš nekilnojamo turto ir išmoka bent 90% savo uždirbamo pelno akcijų turėtojams. Ir pastaruoju metu tai buvo bendroje sumoje kiek daugiau negu 6% dividendais, kas dažnu atveju yra kiek daugiau negu gauti iš ilgalaikės nuomos, iš gyvenamosios paskirties būto nuomos ir be jokio papildomo administracinio darbo. Well, landlords have problem. O šiandien pirmoje dalyje pasidalinsiu geriausiai vertinamomis technologijų sektoriaus kompanijomis, norintiems pasinaudoti besitęsiančių technologijų sektoriaus augimu, ir antroje dalyje parodysiu tris geriausiai vertinamus brandžių kompanijų value fondus ETF-us, per kuriuos investuojant nuo 35 eurų gali investuoti iš karto 195 kompanijas. Tai, manau, turėtų patikti tiek ieškantiems, kur investuoti siekiant kiek didesnio potencialaus investicijų augimo, tiek ieškantiems kiek stabilesnių investicijų ir brandesnių kompanijų. Raymond, go, hit the special button! Pirmoji iš technologinių kompanijų, kurios yra šiuo metu geriausiai vertinamas, yra Dell. Šiuo metu akcijas galima įsigyti po $69.24. Tai kompanija žinoma dėl savo įrangos gaminimo, tai didžiąją dalim visi žino tikėtina dėl kompiuterių, serverio, man atrodo, kažkada ir mobiliuosius telefonus bandė. Tai kompanija įkurta 1984 metais, turi 133 tūkstančius darbuotojų. Šiuo metu savo industrijai vertinant finansinius duomenis yra pirmoje vietoje. Kompanijos kapitalizacija šiuo metu yra 48,92 milijardai JAV dolerių. Reitingai Quant matematinės analizės modelis, vertinantis kompanijos rodiklius ir lyginantis ją savo sektoriuose ir industrijose, tai šiuo metu indikuoja strong buy signalą, tai 4,94/5. Tuomet Seeking Alpha investuotojai 2 sako, kad geras laikas pirkti, 2, kad nereikėtų pirkti nei parduoti, 1, kad parduoti, ir Wall Street analitikai 11 sako, kad šiuo metu galima būtų pirkti, stiprus signalas 4, kad tiesiog pirkti, 3, kad nei pirkti, nei parduoti, ir 3, kad parduoti. Toliau, dividendai. Taip, kompanija dividendus moka kas ketvirtį. Taip, istorija, kada mokėjo daugiausiai. Daugiausiai va prognozuoja, kad išmokės 23 metais, realiai tik antri metai, kaip juos ir moka. Tuomet taip, kompanijos vertinimas yra geras, tai kompanijos akcijų kaina nėra išpūsta. Kompanijos augimas vertinamas vidutiniškai. Kompanijos pelningumas vertinamas puikiai ir kompanijos akcijų kainos augimas vertinamas labai gerai. Antroji kompanija iš geriausiai vertinamų šiuo metu pagal finansinius duomenis yra Chemtech. Šiuo metu akcijas galima įsigyti po $64.39. Kompanija užsiema metrologinę įrangą. Tai įranga skirta įvairiausiems matavimams. Tai gamino komponentus, gamina, parduoda, tikrina, gal ir kalibruoja, nurodžiau įvairiausias sistemas, tiek 2D matavimams, tiek 3D matavimams ir panašiai. Kompanija įkurta 1987 metais, šiuo momentu turi 446 darbuotojus ir nekaip pastaroji įkurta JAV, štai įkurta Izraelyje, šiuo metu savo industrijoje užima pirmą vietą pagal finansinius duomenis. Kompanija šiuo metu turi 2,850 milijonų JAV dolerių kapitalizacijos vertę. Reitingai Quant matematinės analizės modelis tai 4,96, tai stiprus signalas pirkti. Tuomet Seeking Alpha investuotojų 1 sako pirkti, 2 sako nei pirkti, nei parduoti. Ir Wall Street investuotojai 4 sako, kad labai geras laikas pirkti, 1 sako tiesiog geras. Ir 2 sako nedaryti nieko. Toliau, dividendus kompanija šiuo metu dividendų nemoka, kompanijos vertinimas yra blogas, tai galimai kompanijų akcija išpūsta, pažiūrėkime kaip su short selleriais. Jo, 7,44% visų egzistuojančių akcijų yra po short sellerius, kurie tikisi, kad vat, pasiskolina akcijų už dabartinę kainą, kaina kris, jie atpirks akcijas pigiau,
gražins jas ir pasiliks savo skirtumą. Ir smalsumo dėlį pažiūrėkime, jeigu jinai pirmoji vietoj su tokiu vertinimu, kokį vertinimą turi kitos kompanijos šitame segmente, šitoje industrijoje. Tai realiai visos top 10 kompanijų turi gan prastus vertės vertinimus. Tuomet kompanijos augimas vertinamas gerai, kompanijos pelningumas vertinamas labai gerai ir kompanijos akcijų augimas vertinamas labai gerai. Taip, judame toliau ir trečioji kompanija iš geriausių vertinimų yra Applied Optoelectronics. Šiuo metu akcijos galima įsigyti po $18.56. Vėlgi šiuo metu neįsigysi, nes kai filmuoju šį video, birža yra uždaryta, bet tokia kaina buvo biržai užsidarant paskutinėje prekybos dieną. Šiol. Taip, kompanija gamina, parduoda ir kuria optiniais tinklais pagristas technologijas, tai susisiekimo technologijas, taip tai veikia informacinių technologijų sektoriuje ir industrija yra communication equipment, tai susisiekimo įrangoje. Ir šiuo metu savo industrija užima pirmą vietą, o sektoriuje, tai informacinių technologijose pagal finansinius vertinimus antrą vietą. Kompanijos vertė, tai kapitalizacija šiuo metu yra 711,42 milijonai JAV dolerių. Reitingai, kvant matematinės analizės modelis taip pat sako, kad labai geras laikas pirkti. Seeking Alpha investuotojai vienas sako, kad labai geras, vienas sako, kad tiesiog geras, vienas sako, kad du sako, kad nei pirk, nei parduoti, ir vienas sako parduoti, ir Wall Street investuotojai du sako, kad labai geras laikas pirkti, ir vienas sako, kad nereiktų šiuo metu nei pirk, nei parduoti, tai nedaryti jokių veiksmų. Kompanija dividendų šiuo metu nemoka, kompanijos vertė vertinama vidutiniškai, kompanijos augimas vertinamas gerai, kompanijos pelningumas vidutinis ir kompanijos akcijų kainos augimas yra A+, tai puikus. Pirmąją dalį baigiame ir prieš perinant prie antrosios dalies, pakol ekrane bus šitas juokingas mimas, pasitikrink, ar like mygtukas yra pakeitęs spalvą, nes jeigu jis yra tokios pat spalvos, kaip ir buvo, kai įsijungi į šį video, reiškia, gali ant jos praktelti, bet tik jeigu tau patinka turinys apie investavimo, investavimo idėjas ir bendrai apie pinigus. Tai ačiū tau, o jeigu būtų įdomu išgirsti apie specifinio sektoriaus kompanijas, duok žinoti komentaruose ir į kitą ar dar kitą epizodą būtinai įtrauksiu. Ir tęsiam toliau apie geriausiai vertinamus value ETF'us. Pirmas iš geriausiai vertinamų vertės ETF'ų, tai ETF'as fondas, kuris investuoja į vertės kompanijas, yra Avantis US Small Cap Value ETF. Šiuo metu vieną ETF galima įsigyti už $83.91, vėlgi ne šiuo metu, kai birža bus atidaryta. Ir šis fondas investuoja į smulkios kapitalizacijos kompanijas Jungtinėse Amerikos valstijose ir seka Russell 2000 Value indeksą. Šiuo metu fondas valdo 7,86 milijardus dolerių klientų turto, įsteigtas netaip senai, 2019 metų rugsėjo 24 dieną, tai 10 ir 5 metų rezultatų nepalyginsim su S&P 500, lyginant 3 metų rezultatus, tai yra 25% geresni rezultatai, ir vertinant vienerius metus, tai prastesni 7%. Fondas investuoja į 739 kompanijas, tuomet reitingai kvant matematinės analizės modelis vertina gerai, kad geras laikas pirkti, ne labai geras, o tiesiog geras, tai 4,31. Tuomet Seeking Alpha investuotojai du sako, kad irgi geras laikas, daugiau vertinimų nėra, nieks jo padinkim nedingia. Fondo vienetų augimas, tai kainos augimas vertinamas labai gerai. Išlaidos susijusios su investavimu į šį fondą vertinamos gerai, tai yra 0,25 procentai nuo valdomo turto. Tuomet dividendai, tai išmoka kas ketvirtį, pažiūrim, kada daugiausiai yra išmokėjęs šitas fondas. Taip, tai netaip senai, kadangi kurtas netaip senai ir moka, ir daugiausiai yra išmokėjęs 22 metais 1,74 procento. Tuomet rizika investuoti į šį fondą vertinama, bendra rizika, tai vidutiniškai vertinama. Standartinis nuokrypis, tai čia 3 metų, kiek svyruoja aplink vidurkį į viršų ir apačią šio fondo vieneto kaina yra 25. Tai yra daugiau negu, sakykim, kokio
S&P indekso, tai plačią rinką atspindinčio fondo sviravimas. Pavyzdžiui, va, šitas fondas sviruoja 16,51 sviravimo dydį turi, standartinio nuokrypio dydį, 8,65% investicijų yra top 10 kompanijų. Tuomet fondo likvidumas vertinamas labai gerai, tai reiškia yra tiek norinčių pirkti, tiek parduoti, tai fondas šiuo metu valdo be 7,86 milijardus dolerių klientų turto, per 3 mėnesius yra priprekiaujama už 39,32 milijono dolerių, tai perkama parduodama už tiek fondo vienetų. Toliau, antras iš geriausiai vertinamų fondų yra Global X Funds Global X Adaptive US Factor ETF. Šiuo metu fondo vienetus galima įsigyti po $35.53. Taip, fondas investuoja taip pat Amerikos rinkoje, tik jau nebe į smulkios kapitalizacijos, o į vidutinės kapitalizacijos kompanijos. Ir seka Adaptive Wealth Strategies US indeksą, tai yra šitas lyginamasis indeksas, kurį atkartoja. Toliau taip, fondas įsteigtas 2018 metais, rugpjūčio 24 dieną, valdo 185, beveik 186 milijonus klientų turto doleriais. Lyginant pastaruosius 5 metus su S&P 500 rezultatais, turi prastesnius rezultatus 17%, vertinant 3 metų rezultatus turi 16% geresnius rezultatus ir vertinant 1 metų turi plius minus 5% prastesnius rezultatus. Vėlgi, S&P 500 yra stambios kapitalizacijos įmonių fondas, į stambios kapitalizacijos įmonės investuoja šitas ir praeitas minėtas į vidutinės ir praeitas į smulkios kapitalizacijos. Toliau taip, fondas investuoja viso į 195 kompanijas. Vertinimai kvant matematinės analizės modelis vertina gerai, tose, kad geras laikas pirkti, ne labai geras, o tiesiog geras, tai 4,31, nei į King Alpha investuotojai, nei į Wall Street investuotojai, paningim, nedengia šio fondo, tai no comment. Fondo vienetų kainos augimas vertinamas puikiai, išlaidos susijusios su investavimu į šį fondą vertinamas labai gerai, tai yra 0,27% nuo valdomo turto. Dividendus moka kas ketvirtį, daugiausiai yra išmokėjęs 2020 metais 4,35% dividendais, dabar tas procentas taip pat truputėlį mažėjo, šiais metais prognozuojama, kad išmokės 2,34%. Toliau taip, rizika susijusi su investavimu į šį fondą vertinama gerai, tai standartinis nuokrypis jau kur kas mažesnis, 16,05, bet vėlgi čia jau yra vidutinės kapitalizacijos kompanijos, nes smulkios kapitalizacijos kompanijos, ir 22,83% visų investuojamų pinigų yra investuojama į 10 kompanijų, ir fondo likvidumas vertinamas vidutiniškai, tai per 3 mėnesius yra priprekiaujama, pavadinkim jo, už 373,64 tūkstančius dolerių. Ir trečias geriausiai vertinamų fondų ETF, vertės fondų ETF yra Invesco S&P Small Cap ETF. Šiuo metu galima įsigyti už $50.97. Fondas investuoja taip pat JAF rinkoje į smulkios kapitalizacijos kompanijas kaip ir pirmasis. Tik seka jau kitą lyginamąjį indeksą S&P SC 600 HGH MMTM Value. Taip, fondas šiuo metu valdo 640,77 milijonus dolerių klientų turto, iš šitų trijų palyginus yra pats seniausias, įkurtas, įsteigtas 2005 metais kovo 3 dieną ir jau galime palyginti 10 metų rezultatus. Tai lyginant 10 metų rezultatus su S&P 500 rezultatais atsilieka 60%, vertinant 5 metų rezultatus tai atsilieka 48%, vertinant 3 metų rezultatus lenkia 22%. Tėvelių kompanijos yra mažiau jautrios sviravimams, o per pastaruosius 3 metus tai ir COVID-as buvo, ir tarkim infliacijos krizė, galimai dėl to 3 metų rezultatai ir yra geresni. Tuomet taip, fondas investuoja į 114 kompanijų bendroje sumoje, reitingai kvant matematinės analizės modelis vertina 4,29 balo, tai yra geras, ne puikus vertinimas, tai yra tiesiog
geras laikas pirkti, nelabai geras, o tiesiog geras. Tuomet Seeking Alpha investuotojų vienas sako, kad nereiktų nei pirkti, nei parduoti ir daugiau niekas nevertina. Ir šitas vertinimas per pastaruosius 3 mėnesius darytas. Tuomet fondo vienetų kainos augimas vertinamas labai gerai. Išlaidos susijusios su investavimu į šį fondą gerai. Dividendai. Dividendus fondas išmoka, TFS išmoka kas ketvirtį. Ir daugiausiai yra išmokėjęs. Išmokėjęs daugiausiai yra 2016 metais. Po to jie ir mažėjo ir didėjo, taip sviruoja, kiek jų išmoka. Rizika susijusi su investavimu į šį fondą yra vidutinė, bet jau ant ribos su bloga, tai standartinis nuokrypis yra didesnis, panašus į pirmo fondo ir 16% investuojamų pinigų yra investuojama į 10 kompanijų. Su apžvalga tiek, o toliau bus kiek techninės informacijos, kaip gali pradėti investuoti, bei kur ir kokios vertės bonusus gali gauti investuojant. Bet jeigu viską jau žinai ir gavai tai, ko norėjai gauti įsijungiant šį video, spustelk subscribe mygtuką ir varpelį, kad ir toliau būtum tarp pirmųjų gaunančių naujausią turinį apie investavimą ir investavimo idėjas. Ir čia ar čia kortelėje įdėsiu video apie investavimą, kuris, manau, turėtų patikti, jeigu patiko ir šis video. Aš investavimu naudoju ir man patogiausias naudojame yra Freedom 24 online brokeris, o aš esu išbandęs ne vieną ir ne du brokerius ir investuojant per Freedom 24 moku vienus mažiausių mokesčių Europoje. Taip pat užsiregistravus turėsi daugiausiai palūkanų šiai dienai kiekvieną dieną išmokančią taupomojo sąskaitą laikyti nesuinvestuotiems ar taupomiems pinigams, o užsiregistravus dabar pirmą mėnesį nemokėsi jokių mokesčių ir gausi atsitiktinę akciją dovanų. Šiaip akcijos dovanų duodamos pasipildant sąskaitą bent 1,5 tūkstančio eurų, bet jeigu užsiregistruosi su mano specialia nuoroda, kurią rasi šio video aprašyme, aš galimai uždirbsiu nedidelį komisinį atlygį, gaunasi iš turinio kūrimo. Tau nuo to investuoti ar taupyti pinigus su palūkanomis nebus nei brangiau, nei pigiau, bet gausi iki $700 vertės akcijų dovanų, net nepildant sąskaitos 1,5 tūkstančio eurų, užteks tiesiog užsiregistruoti. Brangiausia akcija iki šiol, kurią yra gavę šio kanalo žiūrovai, yra Netflix akcija. Nuoroda užsiregistruoti gauti bonusams ir nuoldams bus video aprašyme, o kitame duomenimis grįstų investavimo idėjų epizode peržiūrėsime geriausiai vertinamas ir taipogi labiausiai šortinamas kompanijos, tai kompanijos, kurios dėl galimo short squeeze turi potencialo pakilti vertėje artimiausių metų ir geriausiai vertinamus ir daugiausia dividendų išmokančius ETF-us. O jeigu nori būti tarp pirmųjų gaunančių naujausią informaciją apie investavimą ir investavimo idėjas, bet iki šiol nesi spragtelėjęs ar spragtelėjusi subscribe mygtuką ir ant varpelio, gali padaryti tai ir kai išeis naujas video gausi pranešimą. Mano turimų investicijų portfelio nuoroda ir kitas minėtas nuorodas rasi šiame video, jo aprašyme, o šiam kartu tiek, sėkmingų investavimų ir pasimatome kitame video.